Grūdų supirkimo kainos vasarį, palyginti su to pačiu metu pernai, didėjo apie 40%, o labiausiai 71% brango rapsų supirkimas, rodo Žemės ūkio ir kaimo verslo centro analizė. Anot Žemės ūkio ministerijos tai yra senojo derliaus grūdų bei rapsų kainos, o naujojo derliaus grūdams augintojai kviečiami sudaryti sutartis gerokai aukštesnėmis kainomis. Taip pat augo ir pieno supirkimo kainos. Vidutinė natūralaus pieno supirkimo kaina kovo mėnesį buvo 476 eurai už toną, 3,8% didesnė nei vasarį ir 41,1% didesnė nei pernai kovą. Vidutinė bazinių rodiklių pieno supirkimo kaina per mėnesį padidėjo 4,5% iki 364,5 eurų, skelbė Žemės ūkio informacijos ir kaimo verslo centras. Stambiems pieno gamintojams parduodantams daugiau kaip 40 tonų žalio pieno per mėnesį, pieno supirkimo įmonės kovą už natūralų pieną mokėjo vidutiniškai 515,3 eurų už toną, 3,2% daugiau nei vasarį. Kovo buvo supirkta 104 900 tonų pieno, 5,1% daugiau nei pernai kovą. Europos komisija penktadienį patvirtino 6,4 milijardo vertės paramą Lietuvai iš 2021-2027 metų ES sanglaudos politikos biudžeto. Patvirtinta suma yra maždaug ketvirtadaliu mažesnė nei 2014-2020 metais, tačiau reikia vertinti dabartinį Lietuvos išsivystymo lygį ir pernai skirtą paramą ekonomikos gaivinimui po pandemijos, sako eurokomisaras Virginijus Sinkevičius. Praėjusiame laikotarpėme gavome apie 8,4 milijardo eurų, bet Lietuvos išsivystymo lygis dabar yra visai kitas nei prieš 8 metus, o šalia to dar pernai yra ES patvirtinta 2,2 milijardai eurų ekonomikos gaivinimo ir atsparumo priemonė. Tai finansinė parama išsilygina, penktadienį sakė už aplinką, vandenynus ir žuvininkystę atsakingas Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius. Anot jo, 2,1 milijardo eurų skiriama žaliajai pertvarkai, kuri leis renovuoti daugiau nei 4000 daugiabučių, 1,8 milijardo eurų socialinėms problemoms, skurdo ir nelygybės mažinimui, po beveik milijardo eurų ekonomikos transformacijai ir miestų plėtrai. Eurokomisaras nebdariai kabutėse pamiršta, jog Lietuva ne tik gaus mažesnę paramą iš ES, tačiau ir gautų pinigų vertė, lyginant su 2014-2020 metų laikotarpiu, turi mažesnį perkamąją galią dėl drastiškai išaugusios infliacijos. Ketvirtadienį parlamentas priėmė darbo kodekso pataisas, kuriomis numatoma trumpinti darbo savaitę mažamečius auginantiems viešojo sektoriaus darbuotojams, anksčiau grįžtantiems į darbą iš tėvystės atostogų. Darbo kodekso pakeitimus palaikė 98 Seimo nariai, niekas nebalsavo prieš, 27 susilaikė. Parlamento pirmininkė Viktorija Čmilytė Nielsen ir dar keli liberalų sąjūdžio parlamentarai pasiūlė, kad iš valstybės, savivaldybių, valstybinio socialinio draudimo fondo ar kitų valstybinių fondų biudžeto išlaikomų įstaigų darbuotojai, auginantis jaunesnius nei 3 metų vaikus, galėtų dirbti 32 valandas per savaitę ir gauti vidutinį darbo užmokestį. Tokia pat teisė būtų suteikiama valstybės ar savivaldybių valdomų viešųjų įstaigų ir Lietuvos bankų darbuotojams, o sutrumpinta darbo laiko norma būtų taikoma vienam iš tėvų ar globėjų jų pasirinkimu iki vaikui sukaks 3 metai. Nors girdisi kritikų balsai, jog ši naujoja tik biudžetininkams, tačiau niekas netrūdo privataus sektoriaus darbuotojams organizuotis, kad ši praktika atsirastų ir jų darbo vietose. Precedentas jau yra. Latvijos Seimas skubiai priėmė įstatymo pataisas, leidžiančias atimti pilietybę iš asmenų remiančių Rusijos karą Ukrainoje. Apie tai rašoma parlamento interneto svetainėje. Pažymima, kad asmuo neturintis antros pilietybės negali likti visai be pilietybės. Taigi, pasak Latvijos įstatymo leidėjų, žmogus neturėtų tapti asmeniu be pilietybės. Tačiau Latvijoje yra ir kitas statusas – Latvijos nepilietis. Tai nėra tas pats, kas asmuo be pilietybės. Ta pačia diena, balandžio 21-ąją, Seimas priėmė pareiškimą, kuri teigima, kad Rusijos kabutėse specialioje operacijoje Ukrainoje buvo pripažinta kabutėse genocidų prieš Ukrainos tautą. Taigi pilietybės įstatymo pakeitimai tiesiogiai susiję su Rusija ir liečia bet kokią paramą Rusijos federacijai, tiek žodžiu, tiek ir raštu. Estijos vyriausybė skyrė 1,3 milijono eurų, kad sustiprintų leidinius rusų kalba privačiose žiniasklaidos leidiniuose. Daugiau nei pusė šių lėšų gavo leidinys Postimes. Ministerija paaiškino, kad ši subsidija yra vienkartinė ir skiriama 2022 metam, o jos tikslas tai yra kabutėse padaryti rusų kalbos turinį Estijos spaudoje profesionalesniu ir įvairesniu. Šiuo atžvilgiu estai yra daug pranašesni nei lietuviai.
Jei lietuviai kvailai uždaro visas alternatyvas, pavyzdžiui, žymiai apribodami galimybės parduoti laikraštį Respubliką, estai naudoja principą kabutėse, jei negali susitvarkyti, vadovauk. Iš kitos pusės, ką estams lieka daryti? Rusakalbė Estijos gyventojų gerokai daugiau nei Lietuvoje. Infliacija eurozonoje kovo mėnesį smarkiai paspartėjo dėl kylančio energijos kainų. Nors ketvirtadienį paskelbti galutiniai duomenys buvo pakoreguoti, lyginant su ankstesniu iš ankstiniu vertinimu. Vartotojų kainų metinė infliacija šoktelėjo iki 7,4% nuo 5,9% vasario mėnesį. Nors jos lygis šiek tiek pakoreguotas nuo ankstesnio 7,5% vertinimo, jis yra didžiausias istorijoje. Bazinė infliacija, neįskaitant energijos, maisto, alkoholio ir tabako kainų, padidėjo iki 2,9% nuo 2,7% prieš mėnesį. Dabartinis infliacijos rodiklis daugiau nei 3 viršė Europos Centrinio banko 2% tikslą. ECB tikisi, kad ateinančiais mėnesiais maisto ir energijos kainos toliau kils. Centrinis bankas prognozuoja, kad infliacija išliks aukštesnė ilgiau nei tikėtasi. Capital ekonomistas Jake'as Allenas Reynoldsas teigia, kad vidutinė infliacija sieks daugiau nei 8%, o per visus metus apie 7%. Ekonomistas pridūrė, kad didėjant infliacija sumažins vartotojų išlaidas, todėl 2022 metai eurozonoje bus stagfliacijos metai. Naujausi duomenys rodo, kad infliacijos spaudimas eurozonoje ir toliau didėja. Manoma, kad energijos kainos išliks didelės, Europos šalims planuojant mažinti savo priklausomybę nuo Rusijos dujų ir naftos. Šri Lankoje antradienį protestuotojai išėjo į gatves, nes šalyje padidėjo degalų kainos ir trūksta benzino bei dyzelino. Keliose šalies miestuose prasidėjo protestai, kurių metu buvo blokuojamas viešasis transportas, įskaitant traukinių eismą ir sutrikdytas susisiekimas su mokyklomis bei įstaigomis, sakė aukštas policijos pareigūnas. Pirmadienį itin išaugo degalų kainos, dyzelinas pabrango 64%, o benzinas 33%. Dėl ekonominės krizės Šri Lankoje pritrūko JAV dolerių, o tai turėjo įtakos importui. Praėjusią savaitę šalis iki atskiro pranešimų sustabdė visus užsienio skolų grąžinimus. Šri Lankos delegacija, vadovaujama finansų ministro Ali Sabri, Vašingtone susitinka su Tarptautinio valiutos fondo atstovais. Pirmadienį Turkija pradėjo naują puolimą prieš uždraustą Kurdistano darbininkų partiją PKK šiaurės Irake. Oro pajėgos be kitų objektų bombardavo slėptuves, tunelius ir amunicijos sandėlius, pirmadienį paskelbė gynybos ministerija. Buvo naudojami naikintuvai, sraigtasparniai ir ginkluoti dronai. Turkija pateisino operaciją, sakydama, kad jie apsisaugo nuo teroristinių išpolių ir kad ji turi teisę į savyginą. Iš pradžių apie aukas nepranešta. PKK yra įtraukta į teroristinių organizacijų sąrašą Turkijoje, Europoje ir JAV. Pasak Turkijos gynybos ministerijos, naujausia ataka buvo sutelkta Metinos, Zapo ir Avašino Basijano regionuose Irako šiaurėje. Turkijos kariuomenė jau kelis kartus vykdė operacijas prieš PKK Irake ir prieš kurdų milicijos liaudės gynybos dalinius Sirijoje. PKK būstinė yra Kandilo kalnuose, šiaurės Irake. Ankara taip pat pakartotinai imasi karinių veiksmų prieš jos pozicijas pietryčių Turkijoje. PKK, sakydama, taip pat vykdo atakas. Nuo 1984 metų besitęsiantis konfliktas iki šiol nusinešė 10 tūkstančių gyvybių. Paliaubo žlugo 2015 metų vasarą. Įdomu tai, jog Turkijos kaip NATO šalies karinė kabutėse spec operacija nesusilaukė didelio pasipiktinimo jautrioje Europoje. Tiek žinių šiai savaitai. Ačiū, tiek klausėte, dalinatės vaizdo įrašų ir prenumeruojate. Iki susitikimo kitą savaitę.